Teismo salėje kaltinamieji slepia veidus, tačiau prieš kelerius metus drąsa jie pasižymėjo kur kas labiau. Švėkšno specialiojoje mokykloje besimokiusios merginos pardavinėjo bendramžes prostitucijai. Nuskriaustas merginas už pinigus, maistą, cigaretes ar alkoholį išnaudodavo dabar teisiami 4 vyrai, tačiau į teismą atvyko tik 2. Pagrindinės aplinkybės buvo tokios, jog asmenys, tai yra vyrai, ieškojo nepilnamečių merginų, su kuriomis būtų galima tenkinti lytinę aistrą ir per tam tikrus asmenys, tai yra per jau 4 šiuo metu nustatytas merginas, jie kontaktuodavo, būtent jos parūpindavo joms nepilnametės merginas, su kuriomis jie ir tenkindavo lytinę aistrą. Tai būdavo 1, 2 arba 3 merginas vienu metu. Teismas vyrams skyrė nuo 2 iki beveik 5 metų kalėjimo. Pirmą kartą Lietuvoje nuteisti asmenys, kurie pirko nepilnametės prekybos žmonėmis aukas. Paprastai mes matome kaltinamųjų suolės sėdinčius ir paskiau siunčiamus į įkalinimo įstaigas asmenys, kurie organizuoja, kurie pelnosi. Tačiau niekada iki šiol nesame matę gavusius realias bausmes sekso pirkėjus, prekybos žmonėmis aukų pirkėjus. Savo bendraklases pardavinėjo 4 merginos, joms skirtos lygtinės bausmės. Į teismą išklausyti nuosprendžio taip pat atvyko tik 2. Bausmės buvo prašomos skirti daug griežtesnės, tačiau teismas manė kiek kitaip, kadangi dėl dalies įtarimų išteisino kaltinamuosius, nes kaltinimai buvo dėl prekybos vaikais, vaiko pirkimo pardavimo ir dėl savadavimo nepilnamečių prostitucijai, tačiau teismas neižvelgia kaltinamųjų veiksmuose kaltės dėl vaiko pirkimo pardavimo. Nevyriausybininkai sako, kad dėl perkvalifikuotų kaltinimų teismo sprendimą greičiausiai skųs. Patys kaltinamieji situacijos nekomentuoja. Sakykit, kaip vertina teismo sprendimą? Taip, mes laukiam. Komentarų jokių nebus. Dėkui. To institucijoje mes suprantam, kad vaikai vadovavo vaikams. Kūrėsi grupelės, kastos, vyko tarpusavio skriaudimas ir galima tik įsivaizduoti, kas ten darėsi, kokia buvo atmosfera, jeigu mergaitės geriau rinkosi eiti santykiauti į mašiną su suaugusiais nepažįstamais vyrais, negu kad nepaklausyti tų vyresnių, būti išstumtos iš draugų rato, pažemintos ir taip toliau. Vyrai 6 nepilnamečių paslaugomis naudojosi ne kartą. Pasak Karito savanorių, viena iš nukentėjusiųjų baigusi Švėkšnos internatą įklimpo į prostitucijos liūną. Tie likimai nebuvo lengvi ir prieš tuos įvykius, nepalengvėjo jie ir po įvykių. Ir kalbame apie mergaites, kurios praktiškai beveik visos yra iš globos įstaigų, kurios yra sudėtingo tokio, sakyčiau, ir charakterio, ir patyrusios jau labai daug savo nedideliuose metuose. Vienos jų mokosi, kitos jų bando kurti šeimas. Yra kur ir nelabai pritapo prie visuomenės mergaičių. Švėkšno specialiojo ugdymo centre mokosi elgesio ir emocijų sutrikimų turintys vaikai. Po prostitucijos skandalo centre pradėti patikrinimai nustatyta daugybė pažeidimų, pavyzdžiui, auklėtiniai slopinami vaistais. Atleista centro direktorė, vadovavimą įstaigai perėmė Švietimo ir mokslo ministerija, reporterės Edita Stanevičiūtė ir Gintarė Butkienė.